Chabra sėdi geria, dar vienas ateina. Toks truputėlį kažkoks sunerimis. Tai sako, Vincukai, kas tau? Kas tau dabar? Sėsk, va, išgerk, mum čerkutį išgėrė. Nu, Vincukai, sakyk, kas yra? Sakyk, kas nutiko? Chabra, kažkaip tai va taip, žinai, net nežinau, kaip pasakyti, bet, suprantat, savo bobą, nu, žmoną tripirio apkrečiau. Ai, tu sėjai. Nu, ir ką jinai, tai vis laimė, kad jinai nesuprato, kad aš ją apkrečiau.